Sveiki, aš Paulius Jankūnas. Aš Mantas Kalnietis. Ir netrukus pamatysite, kiek mes žinom vienas apie kitą. Lietuvos čempionų pirmą kartą tapau 2004 metais. Kiek iš jūsų kartų esu tapęs Lietuvos čempionų? 12 spėjai. Ar tai jūsų galutinis spėjimas? Taip. Ne, 15. Lietuvo kiek metų? Bišį daugiau. Kiek kartų aš esu tapęs LKL čempionų? Biškį mažiau pasitaruosiu. Kartu ar... ir tai. Šešis? Kiek? Keturis. Norėjau sakyti keturis. Gerai. Skaitam. Pusė taško. Turiu 2 Euro lygos rekordus, vienas daugiausiai atkovotų kamuolių, o kitas koks? Sužaistų rungtynių. Taip, bravo. 2013 metais gavau prestižinį apdovanojimą Lietuvoje. Tu tokio neturi, bet turi Domantas Sabonis. Koks tai apdovanojimas? Metų sportininkas, krepšininkas. Krepšininkas, sportininkas. Nu, tas pats. 2009 metais vienintelį kartą tapau MVP tarptautinėme turnyre. Koks tai turnyras? 2009? NBA, Eurolyga, daug yra variantų. Tai arba BBL, arba vieninga lyga. Nu, tai, bet, tai ir kiti variantai dar yra, bet išsirink vieną. BBL. Teisingai. 2008 metais, čia kaip labai seniai viskas, čia čempionų tapau aš, o Lietuvos krepšinio lygoje paskutinį kartą tokiu čempionu tapo Utenos žaidėjas Kenny Gainsas, kur aš triumfavau. O būna, kad kartais nesupranti klausimą. Tai čia mano problema ar tavo. 2008 metais čia čempionų tapau aš. O Lietuvos krepšinio lygoje paskutinį kartą tokiu čempionu tapo Utenos žaidėjas Kenny Gainsas, kur aš triumfavau. Nesuprato klausimą. Spraito tai... Spraito tai kleiza buvo. Dėjimai krepšį, aišku, kartu čia. Taip, važiuojam toliau ketvirtas. Ar esu savo karjeroje per vieną Eurolygos sezoną sužaidęs daugiau kaip 30 rungtynių? Nu, tai tikrai esi, nes kaip jūs čia dabar jau... Nu, kokie metai, kiek rungtynių? Faktai išnekam. Tikrai esi, 2017-2018 turbūt, kai iki finalinio ketvirto dėjo. Taip, 35. Nu. Praėjusį sezoną tapau vieningos lygos MVP ir pasiekė rezultatyvimų perdavimų rekordą. Koks buvo mano vidurkis? Dviženklis turbūt. Jo, nes po kablelio dar skaičius. Nu, galvoju dabar, ar buvo pas tai dviženklis. Daug ženklą kokį. Kunigundas parašyk. Nu, 9,4. Arti. 9,8. Nu, tai čia galima skaityti 0,4, tai čia jau. Ar čia skaičiu rezultatą? Tai aišku. 2016-2017 metų sezone Eurolygoje pagerino 2 savo statistikos rekordus. Pirmas greičio, ne, naudingumo balų vidurkis, o koks antras, jeigu dabar tokie epizodai pakelia visą areną ant kojų? Nu čia... Blokas? Nu, tai jūsų galtinis variantas. Nu jo, nes kitas, kas gali pakelti areną, jeigu ne tavo šuolio galimybės. Tai dar yra ir dėjimai. Ten tu nieks neskaičiuoja. Blok. Ne, nepataikėte, 3 taškų pataikymas buvo 39 metais. Linija gal buvo arčiau dar. Tai reiškia, kad be blokų baigytą sezoną. Ar aš esu savo karjeroje per vieną Eurolygos sezoną sužaidęs daugiau kaip 30 rungtynių? Kad tu vis laik vidurį sezoną išvažiuodavai, tai turbūt ne. Ne, daugiausiai 26 teisingai. Taip, žiūrėjom toliau. Kiek kartų esu tapęs Karaliaus Mindaugo taurės čempioną? Tai tu 15, tai gerai, kad tas vėliau susikūrė. Nu, 6 kokius. Nu, vat lygiai taip pat 4, kaip aš nepataikiau su 6, taip ir tu 4. Kokios kitos šalies čempionų be Lietuvos aš tapau anksčiausiai? Benetone nesužaidė, netapai. Palauk. Citatus? Ką? Iš visų citatus? Italijos ir Italijos, tai. Dabar labai intriguojantis klausimas, turi gerai įsiklausyti. Kelintų šaukimų buvau pakviestas žaisti NBA 2006 metais? Pala. Nėra tokio klausimo. Ne, klausimas yra, bet šaukimo tokio nebuvo. Šiam pirmas. Pirmas užbrūkštų. Kiek viso metų iki šiol aš praleidau Žalgirį?
Nu tai aš sakau, tai kaip man suskaičiuotis, kad grįžo rugsėjį, išvažiavo lapkritį, po to grįžo rugsėjį, išvažiavo sausį. Nu tai čia blisuoja tie metai, nesiblisuoja. Tai yra normalu, užduotas klausimas, atsakyk. Jūs kada atėjote į Žalgirį? Tai gal atsakymą pasakytų? Nežinau, nu... 6. 7. 2-3 metais debiutavau Eurolygoje prieš vajo komandą. Nu, čia jau lengvas klausimas. Prieš man Naikosą, nes gindžiau, ko bradušius sako, kad aš jau čia tas jaunuolis kylantis. 2012 metais Rusijoje sužaidžiau pirmąsias savo rungtynes komandoje, būdamas su kitu lėktuviu. Kokiu? Lėktuviu. Lokomotyvę, ne, sužaidėjai. Simas Jasaitis. Nu gerai, dabar tokį lengvesnį. 2005 metais debiutavau Lietuvos rinktinėje, o koks buvo mano pirmas medalis su rinktinė? Ta prasme, čia vyrų rinktinė? Nes tu ten dar... Ne, moterų. Medalų. Nes aš iš anksčiau žinau tavo ten. Su vyru, tai 2007. Galutinis sprendimas. 2007. Taip, yra. Ten mušė tranką. Taip. Ir dabar tikrai... Jokingiausias. Palauk, aš dar galiu užduoti. Ai, dar tu turi, nu gerai. Aš vieną pasilieku dar. Kokį itin svarbų čempionatas rinktinę aš praleidau dėl traumos? Nu, ta, Ispanija, kai žaidė. Tu gerai, kokį? Nu, Ispanija žaidė, ten kažkoks buvo. Salės galima pagalbos paprašyti. Nu, senatvės, man atrodo, jau bilo reikia. Ne, aš atspėjau, kur Ispanija viskas. Atspėjau. Bet, čia... arba Europos, arba pasaulyje. Na, tikrai ne olimpiada, jo. Kuri? Nu, tai saky, ir kelintais metais dar reikia pasakyti. Metų tai tikrai nežinau. Nu, tai nėra taško. Nėra. Gerai, palauk, tai neviduriuojam. 15. Ne, tu nesužaidėti. Nu, gerai, metų nesigilinam, metai netiek svarbus. Tai dabar. Gerai, tiek būna Europos, nežinau. Ne, pasaulio 2.14. Tai Europos 2.15 ir buvo. Tai dabar jau žinau. Gerai, intriguojantis labiausiai klausimas. Bet tau jis bus labai lengvas. Koks yra mano ūgis? Čia visą gyvenimą dėl to ginčiamės. Jisai užsirašęs turbūt 2.5, a ne? Ką reiškia, čia tu sakyk. Žodžiu, jo yra dabar dar mažiau, buvo 2.3, o jisai galvoja, kad 2.5. Tai gali 2 taškus už šitą paaiškinimą uždėti man. Tai koks jūsų atsakymas? 2.5, tai jeigu tu pats pasirašęs faktus tikrinai. Aš čia nerašiau. Ne, pasitikrinai faktus ir su... Aš netikrinau. Čia yra įtraukta į suvestinę toks skaičius. Taigi jie davė to, sako, pasitikrink, ar nėra klaidų. Tai tu, jeigu pamatėjai 2.5, tai stopadavai, nėra klaidų. Tai 2.5. Taip. No. Kokia čia yra, kad toliau sūdys mažėja? No. No. Ne, tai čia man tai yra istorija, ta tokia... Nu, svarbu, jisai... teisingai atsakiau į klausimą. Palikim tai ateities kartom. 2015 metais žaidžiau NBA vasaros lygoje. Kokiai komandai tada atstovau? Ką, aš žinau, kokie tu ten. G lygos. Net ne... Jokavai nebūna. Sietlok daugiau. Nu gerai, bet čia spėjimų būdu, nes tikrai neatsimenu. Neparvežė jokių maikio atsimenu, tai dabar... Koinės parvežė. Nu tai bet koinės be pavadinimų. Mhm. Hiustone kokiam? Indiana Pacers. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų. Okay.